Jūrinis skaitom kaip labiausiai įsisavinamo kolageną, tai būtent čia yra jūrinis kolagenas. Ir jisai yra tripeptidai, tai yra trys amino rūgštis, sudaro tokią triadą. Ta triada tai yra, rodo jo bioprieinamumą. Mažas molekulinis svoris, nes didelio molekulinio svorio kolagenas tai vargu ar bus gydimas, ir jeigu valgom želė, valgom šaltieną, tai vargu ar jinai turi gydomąjį poveikį, nebent kilogramus reikia suvalgyti. Dėl to, kad didelis molekulinis svoris. Na ir patogu tai, kad va šitas, va japoniškas, apie kurį konkrečiai kalbu, jis yra skista forma.